Jau kitą penktadienį turėtų įvykti didžiausios šio amžiaus skyrybos. Didžioji Britanija turėtų palikti Europos Sąjungą. Bet kuo toliau, tuo labiau aišku, kad niekas nebeaišku. Ir šią savaitę Briuselėje vykęs Europos Sąjungos viršūnių susitikimas aiškumo nepridėjo. Užtat nubrėžė aiškias ribas. Arba Didžioji Britanija pagaliau patvirtina suderėtą sutartį, arba Europos Sąjunga palieka tuščiomis. Kol Britanijos politikai bando susitarti, emigrantai kraunasi lagaminus ir grįžta namo. Tačiau ne tik dėl Brexit. Jų motyvai kur kas paprastesni. O tiems, kurie ir toliau nori gyventi Britanijoje, siunčiamos dviprasmiškos žinios. Kaip po Brexit keisis emigrantų gyvenimas ir ką darys Didžioji Britanija, aiškinosi Rasuolė Bauraitė. Kol Didžioji Britanija ieško išeities iš pačių susikurtos aklavietės, emigrantai jau kraunasi lagaminus atgal į Lietuvą. Ruošėmės mes jau, žinokite, senai. Iš tikrųjų, ruošėmės senai, kadangi mūsų vaikai jau grįžė į Lietuvą senai ir mums ir tokio reikėjo didelio spyrio, kad mes galėtume susikraut lagaminus ir išvažiuoti. Ruošėmės senai, bet atėjo ta diena. 20 metų Londone kartu su vyru praleidusi Valerija atvira. Į tėvynę grįžti privertė tikrai nebaimė dėl ateities. Ateina pas mane žmonės, ar ne, ir paklauso, tai kodėl jūs išvažiuojat, sakau, dėl to išvažiuoju, kad aš pasilgau Lietuvos. Ir žinokit, visi yra, o ir aš noriu, kaip aš noriu namo. Tai mano buvo toks argumentas, kaip tu įsivaizduoji, kaip mūsų nebus, ką mūsų anūkai atsimins apie senelius. Ar tai, kad senelis atveždavo tau dovanų, žaidimų, drabužėlių ar dar kažką, tai žaislų, ar tai, kad senelis su tavim statė pylį, kad tau išdrožė ten kokį, su tavim pažaidė taip. Ir dabar man taip gražu žiūrėti, kaip visai žaidžia ant žemės susėdęs puzlės dėlioja su anūkais. Tai yra pats gražiausias momentas gyvenimo ir tikrai, žinokit, tikrai niekada negrįžčiau į tas pačias sąlygas ten gyventi ir atvažiuoti iki svečius. Moteris tikina, kad Didžiojoje Britanijoje gyvenantis lietuviai Brexit nebijo. Ir nežinomybė, kas bus Britanijai palikus Europos Sąjungą, tikrai nebus argumentas, dėl kurio lietuviai nuspręs grįžti namo. Atvirai tai pasakysiu taip, ne vienas, nu gal yra žmonių, negaliu sakyti, bet pavyzdžiui, mano tarpė žmonių, kur aš su kuriais aš bendrauju, nei vienas nebijo Brexito. Ir net nereaguoja. Tačiau bijoti ko turi patys Britai. Jau beveik 2 metus trunkančiose derybose šviesos tunelio gale vis dar nematyti. Praeitą savaitę Didžioji Britanija nusprendė paprašyti Brexit atidėti 3 mėnesiams, iki birželio 30-osios. Tačiau Britų maldų ketvirtadienį Briuselėje susitikusios Europos Sąjungos viršūnės neišgirdo. Jiems pasiūlytos 2 galimybės atidėti vos už 5 dienų, kovo 29-ąją turinti įvykti išstojimą. Mes buvom vieningi, likom vieningi, įvykdė mandatą, sutartys yra, pasiūlymas yra, be kitko pasiūlymas yra padarytas atsižvelgiant į visus Britanijos vyriausybės pageidavimus. Pabrėžiu, į visus. Juk mes pateikėm 1 versiją, netiko, tada mes paprašėm, kokios gi versijos jie norėtų, tada Theresa May pristatė savo versiją ir pagal ją mes išsprendėm tą backstopą. Taigi tai yra jų scenarijus, į kurį Europos Sąjunga pilnai atsižvelgia, gindama vieningą rinką, gindama Airijos, kaip sakyti, interesus, gindama visos Europos Sąjungos interesus. Viskas, mes savo namų darbus padarėme. Tai yra tam tikra prasme tempiama guma, akivaizdu pirmiausiai todėl, kad Jungtinėje karalystėje nėra vidinio politinio sutarimo, ką reikėtų daryti ir kaip reikėtų elgtis. Bet kita vertus yra sutariama, kad tas pats blogiausias scenarius, tai yra išstojimo be nieko scenarius, tikrai nėra realus arba bent jau siektinas, nes jis atneštų nebijotinai didžiausią žalą tiek pačiai Jungtinėje karalystėje, tiek Europos Sąjungai. Jeigu Didžiosios Britanijos parlamentas patvirtins suderintą išstojimo sutartį, skyrybos bus atidėtos iki gegužės 22 dienos. Jeigu sutartis bus dar kartą atmesta, Brexit įvyks balandžio 12-ąją. Gerokai didesni šansai, kad ir 3rd kartą balsavimas bus neigiamas, bet tai nėra automatinė procedūra. Tai yra nuomonės kaita šiuo atveju, nepaisant labai trumpo laiko tarpo, yra reali, nes keičiasi aplinkybės. Yra labai daug vis dar scenarijų, kurie visi yra tikėtini.
Ir tų scenarijų skirtumai yra labai dideli, nuo išstojimo be nieko iki na, vienokio ar kitokio labai tampraus saito su Europos Sąjunga, ar netgi apskritai narystės nenutraukimo. Ir manyti, kad kažkuris kelias dabar yra realesnis, yra labai sunku. Dabar svarbiausia yra kita savaitė, Britų balsavimas parlamente, trečią kartą dėl susitarimo, nes tai paklos kelią artimiausių kelių savaičių perspektyvai. Dabar jų rankose yra du keliai. Ratifikavimas pasiekto susitarimo arba Didžioji Britanija tampa trečiaja šalimi be ratifikacijos. Ir abiem atvejais mes, Europos Sąjunga, pasiruošę veiksmams. Tuo tarpu Didžiojoje Britanijoje gyvenantiems emigrantams siunčiami paguodo signalai. Dėl gyvenimo užsienio valstybėje po Brexit jie neturėtų per daug nerimauti. Reikėtų jaustis vis tiek pakankamai ramiais, nes ES piliečių statuso klausimas nėra probleminis klausimas Jungtinės karalystės ir ES santykiuose. Mes dabar kalbam apie politinį chaosą, daugybę nesutarimų, bet tai nėra susijęs su piliečiais. Tai net jeigu įvyktų pats blogiausias scenarius. Tai vadinamasis išstojimas be nieko. Ar kovo 29, ar balandį, ar gegužę, kad ir kokia tai būtų data, Britanijos vyriausybė yra įsipareigojusi tiems, kurie atvyko iki Brexito proceso pabaigos, tie, kurie gyvena ilgesnį laiką Jungtinėje karalystėje, sąlygų nebloginti, teisų netimti ir panašiai. Tačiau suklusti emigrantai visgi turėtų. Ekonomistai perspėja, kad kuo ilgiau Didžioji Britanija atidėlioja, tuo blogiau jai pačiai. Išsigandę nežinomybės, investuotojai jau bėga iš šalies. Siekdamos apsisaugoti, finansinės paslaugas teikiančios kompanijos iš Didžiosios Britanijos Europos Sąjungoje jau svarsto perkelti daugiau nei 1 trilijoną eurų. Nebejojama, kad įvykus Brexit susitrauks ir darbo vietų skaičius, ypatingai srityse, kuriuose uždarbiauja ir mūsų tautiečiai. Be abejo, žemės ūkio tai būtų labai didelis smūgis. Aš manau, kad dirbantis būtent žemės ūkio sektoriuje, pramonės sektoriuje tikrai patirtų pakankamai ženklų poveikį ir taip pat, manyčiau, kad transporto sektorius taip pat patirtų smūgį. Tai va tie sektoriai, kuriuose dirba visgi didesnė dalis migrantų iš centrinės teritorijos šalių ir to pačiu Lietuva. Taip kad poveikį tikrai turėtų, bet labiau gal net ne tiek, arba ne tik per pajamų sumažėjimą, bet per potencialiai darbo netekimą, nes darbo vietos gali iškeliauti kitas Europos Sąjungos šalis. Pavojaus signalai skamba ir tiems, kurie emigravo ieškodami geresnių atlyginimų. Blogiausio scenarijaus atveju, dėl sviruojančio kurso, svarais laikomos santaupos gali reikšmingai nuvertėti. Kol Britai niekaip nesusitaria, kaipgi reiktų išsiskirti su Europos Sąjunga, spėjama, kad Brexit pasekmės skaudžiai smoks ne tik pačiai Britanijai, bet ir Lietuvai. Tiesiog atsilieps per mažėjančios eksporto srautus į Britaniją, ypatingai baldų pramonė yra pakankamai priklausoma. Taip pat mes gausime mažiau perlaidų, bent jau skaičiuojant eurais dėl nepalankaus euro svaro kurso. Ir aišku, džiugi žinia galbūt tai, kad dalį pavyksta investicijų prisitraukti į Lietuvą, kurios bėga iš Britanijos bendrai Europos Sąjungą. Politikams ir toliau pešantis dėl Brexit iniciatyvos ėmėsi patys žmonės. Trečiadienį internete paskelbta peticija, kuria Britų vyriausybės prašoma atšaukti Brexit. Vien per pirmasis dienas peticija pasirašė per 3 milijonus interneto vartotojų ir šis skaičius sparčiai auga. 20 metų emigracijoje gyvenusi Valerija dirbo gydytojo medicinos klinikoje. Šioje klinikoje visi darbuotojai – imigrantai. Vietiniai Britai jau dabar klausinėja, tai kas dirbs, kai visi imigrantai išvažiuos? Valerija įsitikinusi. Dabar jau ir patys Britai supranta, kaip smarkiai prisidirbo. Tai jeigu dabar šiuo metu būtų referendumas, tikrai nebūtų Brexito. Jie žino, jie supranta, kad jiems bus liūdna. Didžiosios Britanijos parlamentas jau du kartus atmetė premjerės Teresos May siūlytą Brexit sutartį. Kitą savaitę turėtų vykti dar vienas balsavimas. Didžiosios Britanijos ir Europos Sąjungos derybos dėl Brexit vyksta nuo 2017 metų birželio. Kol kas oficiali Didžiosios Britanijos išstojimo iš Europos Sąjungos diena – kovo 29.